Tęsame laidą Nauja diena ir apie šią savaitę nuskambėjusią kibernetinę ataką, kuomet buvo perimta žinomo gynybos eksperto Aurimo Navio socialinių tinklų paskyra. Kalbame su Lietuvos IT vadovų klubo prezidente Egle Radvilė. Egle, gerą dieną. Labą dieną. Visų pirma, kaip toks atvejis gali tapti įmanomas iš principo socialiniuose tinkluose? Kaip galima netekti savo paskyros? Ganėtinai paprastai. Yra tikrai... Iš IT pusės nelabai sudėtingų atvejų. Tai reiškia, kad tu arba brausini kažkur, eini internete, ten gali būti kenkėjiškas kodas, tavo vadinamus kukius galima perimti, kas yra istorijos toksai užšaldymas ir daugybė būdų, nes tai yra atskiras mokslas, atskiras sritis ir tikrai yra galimybės. Ar mes turim bijoti labai? Tai jeigu neinami kažkoks labai kenkėjiškus puslapius ir prieš mus nėra tiesiogiai nukreipta kažkokia tai, nežinau, akcija arba noras, kad mes nukentėtumėm, tai turbūt, kad mes neturim labai bijot. Bet yra įmanoma ir pakankamai paprastai. O tokios akcijos, sakykime, tokios intencijos, na, kryptingai elgtis šiais atvejais, Kaip tai vykdoma, pavyzdžiui, kokiu veiksmu tada imasi tie blogiukai? Turbūt taip jau neinant į Aurimo konkretų pavyzdį, o kalbant abstrakčiau, nes Aurimas turi kaip ir dabar jau tyriamąją pusę, tai jeigu kažkas yra suinteresuotas, kad būtų, pavyzdžiui, nulaužta paskyra, ir jisai ir, pavyzdžiui, yra koks nors valstybės pareigūnas, arba kaip Aurimas yra pakankamai svarbus mūsų šaliai informacijos skleidimo šaltinis, kuris skleidžia informaciją, kuri galbūt nepatinka kitai šaliai. Tai yra resursai, kurie yra skiriami tam žmogui padaryti žalos. Ir mes turim labai gerai suprasti, kad tai nėra vaikiškas kažkoks tai pabandymas nulaužti, tai yra mano nuomonė, sistemingas informacijos rinkimas yra žmogui, kuris jau supranta apie informacinę saugą ir kaip tą visą veiksmą vykdyti saugiai, prieš jį vis tiek yra įvykdoma. Reiškia, kad kažkas skiria resursus. Jeigu kažkas skiria resursus, vadinasi, kaip minimum, tai yra svarbu. Ar gali žmogus pastebėti, kad prieš jį vykdoma tokia kampanija? Turintis pakankamai kibernetinių žinių, ar netgi, sakykime, tam tikrų kontražvalgybinių žinių, kas gali būti nebūtinai, kad tu turi būti karys, ar ten turės įgyjas, bet domėtis, filmų žiūrėti ar skaityti. Galima pastebėti, kad kars nuo karto tau ateina į elektroninį paštą, pavyzdžiui, kokie nors ten nuorodos, kurios nėra tikros nuorodos, kaip phishingas, arba tau išmeta kažkokius tai pranešimus, kurie nėra lyg ir tavo užsakyti. Tai sistemingas toks elektroninio lauko sekimas, jis tai gali būti pastebimas, jeigu yra tikrai norima tą žmogų paguldyti socialiniuose tinkluose, tai būna ir fiziniai sekimai, na, juos reikia pastebėti turbūt detalėmis. O ko siekiama fiziniu sekimu? Sužinoti informaciją, kuris lankosi, kokie yra pomėgiai, kas yra draugai, galbūt per kurios draugus galima pereiti, per jų paskyras, galbūt galima gauti informacijos, tai yra informacijos rinkimas, norint tą žmogų identifikuoti kaip personažai, kurį bus nukreipta taka. Tai neužtenka kibernetiniam polime, aš visada sakau, neužtenka vien kibernetinių žinių. Tai reiškia, kad jeigu tu pasinaudoji bendra tokia, kažkaip, sakykime, spraga sistemos ir ten daug visokių vartotų nukenčia, tai taip, tas masinio tokio pasinaudojimo kaip yra auka, bet jeigu tai yra tau vienas skirtas, tai jisai nebuvo mano vėl asmenė nuomonė, bet tyrimų, kad jis nebus padarytas tik tai, kad vat, yra internetas, elektroninis paštas. Turi būti kažkokia tai nuolatinė žvalgyba, ką jisai daro, su kuo jisai susijęs, kur jisai važiavo, ką jisai mėgsta, kas jos aplinkos nariai. O su ta informacija vėliau kas yra daroma? Analizuojama. Ir daugiausia iš to gaunama informacija, kaip prieiti prie jo, kad jis padarytų tam tikrus veiksmus. Jo ar jos šiuo atveju, tai reiškia, kad jeigu jis turi tam tikrus pomėgius, tai tas vadinami socialinės inžinerijos žingsniai galim būti daromi per tai, kaip psichologiškai prieiti, nežinau,
pavyzdys, koks paprastas būtų, aš labai myliu šunis, tai jeigu man atsiūsite ten šunų kažkokį festivalį su nuolaida į jų maistą, kuris šiaip kainuoja brangiau, nu, tikėtina, kad aš labai daug negalvoju, tiesiog paspausiu. Ir nesitikėsiu, kad dėl to paspaudimo man kažkas į kompiuterį kris. Tai reiškia perprasti žmogų, jo elgseną ir tada panaudoti kibernetinės priemonės. Ar įmanoma visiškai nuo to apsisaugoti? Taip, išjungti telefoną. Iš principo. Įmanoma, bet praktiškai nelabai. Taip, aš manau, kad mūsų visuomenė jau yra pakankamai paaugus ir jinai jau žino, kad yra phishingas, kad į bankus nereikia bet kur vesti duomenis, kad reikia nespaustant visų vadinamų short and worldly, kur yra tokios trumpos nuorodos, reikia pasižiūrėti užvedus, ar tikrai ta nuoroda yra. Tai yra daug mažų dalykų, kuriuos mes bet kokiu atveju turim nuolatos tobulinti, mokyti, šviesti visuomenę ir tai apsaugo, nežinau, kokį 70% nuo bendrų atako. Bet jeigu tu esi žmogus, kuris kovoji savo vertybėmis prieš sistemą, tai sunku. Ir aš manau, kad tam tikru atveju net neįmanoma, nes tu esi pakankamai vienas prieš daug. Kalbant apie tai, kas vyko su to profiliu vėliau, dabar mes jau turim tik tai pilką ir jokios informacijos jame, bet iš pradžių ten atsirado vaikų pornografija, dar ten kažkokie su teroristais, su ISIS, berods susiję vaizdeliai. Kodėl įmamasi tokios taktikos po to jau, kai nulaužimą paskiria? Tokia vėlgi mano asmeninė nuomonė, norima pakengti kuo daugiau reputacinę prasme. Mes esam dėkingi, kad esam Lietuva ir esam maži. Įvyko atvejs, mes iš karto eskaluojam ir tas pats Saurimas nebijo eiti ir sakyti, kas atsitiko, ne kažkur pasislėpęs sakyti, kaip man čia negerai. Tai reiškia, kad mes analizuojam situaciją ir dauguma žmonių, kurie yra jo sekėjai, jie supranta, kad tai yra ne jo ir ne tiesa. Bet jeigu mes būtumėm, nežinau, 300 tūkstančių kaip sakant, vartotojų, kurie yra nuo viso pasaulio žemynų ir informacija yra pasklidinę, pasiekti juos ir pataisyti tą reputacinę riziką būtų labai sunku. Tai ką daro Aurimas, man atrodo labai teisingai, jisai viešai kalba ir tuo netgi ir moko visuomenę, ką mes ir dabar darom čionais. Ir ta reputacinė rizika jam yra daug mažesnė. O ką jie nori padaryti, jie nori tiesiog sunaikinti tą profilį, kad kiltų kuo daugiau abejonių apie tai, kokią informaciją jis skleidžia. Ir kitą kartą ir toliau jam skleidžiant, nebejoju, kad jis tą ir darys, tiesiog abejoti kiekvienu žodžiu ir tą informaciją padaryti žemesnės pridėtinės vertės. Labai ilgai išliko ta keista, pavadinkime ją taip, informacija profilyje. Kaip tai manoma? Viskas yra įmanoma, bet pagal visas taisyklės, kurios atitinka mūsų valstybė, sakykime, mūsų valstybėje, elektroninėje erdvėje ir fizinėje erdvėje naudojamas aplikacijas, tai yra nepriimtina ir neleistina. Ir aš tikrai žinau, kad Aurimas ne kartą susidūrė su savo turinio paskelbimu, kur jisai nebuvo visiškai ten kažkoks, sakykime, labai griežtas ar skatinantis kokią nors agresiją. Jis buvo iš karto užblokuotas, ar ten tas turinys buvo užblokuotas. Taip, na, tikrai ir man ne kartą. Tai dabar 18, man atrodo, valandų ar netgi daugiau, jokios reakcijos. Tai taip, jeigu jau konspiracinė teorija, tai tada reikia pasigalvoti, kas metai dirba ir kas yra atsakingi už tai, ar tai tikrai nebuvo specialiai. O jeigu nebuvo specialiai, tai tada jų algoritmai neveikia ir jų skaidrumo ir visos turinio tikslingumo ir tokio, sakykime, nepažeidžiamumo teorijos irgi neveikia. Tai jeigu neveikia, tai jie yra kalti ir aš linkiu sėkmės einant į teismą ir aiškinantis, kodėl tai vyko. Kodėl taip nebuvo? Logiškai yra nepaaiškinama. Ta prasme, arba technologiškai reikia aiškinti, kad, pavyzdžiui, buvo pažįstas ne tik profilis, bet buvo įsilaužti ir giliau. Ir tada ten buvo atjungtos tam tikros dalys, kurios galbūt galėjo tikrinti ir automatiškai pranešti. Bet aš manau, kad čia jau yra techniniai dalykai ir juos tikrai aiškinsis ir ta pati kompanija. Nes jai irgi yra nepriimtina. Nebejoju, kad 18 valandų tiesiog niekas nevyksta. Bet čia tada didžiulio masto operacija. Jeigu ne tik pats profilis. Jeigu taip, kaip aš dabar sakau, o nėra kažkokia nors aplaidumas arba ten dar kažkas, tai yra didžiulė
Ir tada Aurimas labai svarbus. Nes tai yra labai daug resursų. Valstybės prezidentų atrodo tada operacija. Bet dabar tas profilis, na, jis, kaip ir minėjau, tušęs, jis dar lyg egzistuoja, bet ten vienas draugas atrodo belikęs. Kas toliau gali su juo būti? Įmanoma, kad viskas atsikurtų? Aš nežinau, kokia yra Aurimo strategija, bet aš nebejoju, kad jisai viešai dabar einantis su šita, sakykim, problema, su kuria jis susidarė. Su, kuriam ją sudarė, jisai puikiai galėtų atstatyti kažkokiu naujų būdu ir mes tie patys sėkėjai tikrai sugrįšim ir jisai ten nežinau, ar labai daug praras kokybiškų sėkėjų, sakykim, tai aš linkiu jam labai sėkmės nepasimesti ir daryti ir toliau kurtis, o šita paskira turbūt visgi yra tam tikro statuso, kur vyksta tyrimas, tada į pusę iš meto žiūri, tada žiūri iš visų kitų dalykų ir sunku prognozuoti. Turbūt reiktų pasižiūrėti, kaip jie dirba, bet iš tos kitos pusės, o mes prie tos pusės negalim prieiti. Tai tiesiog linkimą Aurimui nepamesti krypties ir eiti toliai. To palinkėjim ir pabaigim. Ačiū labai už pokalbį. Į laidą Nauja diena grįšime netrukus ir kalbėsime apie tai, kaip Lietuvoje pasirodo, kad įmanoma yra kartais įsigyti baltarusiškų traktorių. Bendrausime su kolega Gintariu Šiupariu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.